OptiBet. Kazino žaidimai ir sporto lažybos internetu. OptiBet.lt. Tai aš esu Julius Kasparavičius, su kūrybingas, manau, greitas, techniškas, atakuojantis žaidėjas, kuris gali nuspręsti varžybų, manau, baigti kartais. Tai tiesiog trumpai. Pradėjau Atlante savo profesionalą karjerą, po to buvau Palangoj, šiek tiek, kur gavau traumą, po to atsigavau Šilutėj, galima sakyti, atgimiau, tenai žengiau į Sūduvą ir tenai be abejo buvo geri metai, daug patirties ir sekantis žingsnis buvo Estijai, Narvoj, kur ir esu dabar ir manau, tai taipogi labai geri grūdinantis metai, kur aš daug žaidžiau, daug patirties įgavau ir manau, tai labai naudinga man. Tau buvo netikėtas kvietimas į Lietuvos rinktinę? Aš visą laiką tikiuosi, galbūt taip šiek tiek nustebiau, bet manau, visą laiką reikia tikėtis kitaip ir tikėti kitaip, kam iš viso žaisti. Toks ir yra tikslas, kad atstovauti rinktinį ir tai be abejo, visą laiką reikia tikėtis, nes kitaip niekas ir neatsitiks, jeigu netikėsi. Kaip manai, kodėl jos sulaukiai būtent dabar? Be abejo, turim šiek tiek netikčių rinktiniai, manau, ir nežinau, manau, tiesiog žaidžiu, esu pasiruošęs, treneris tai mato, tikriausiai žiūri ir kaip ir sakiau, turim šiek tiek ir netikčių, manau, atėjo dabar ir mano šansas padėti rinktiniai siekti savo tikslų. Kam pirmiausia pranešiai būtent apie šią žinią? Savo tėvams, be abejo, tėčiai, mamai, savo šeimynai. Džiaugiasi? Be abejo, tai nuo pat vaikystės apie tai svajoju ir tai nepaslaptis ir kiekvienas žaidėjas, man atrodo, apie tai svajoja. Tai ir šeima visą laiką buvo nuo pat pirmų metų su manimi, todėl jie visą laiką palaiko mane labiausiai, todėl jie ir visą laiką nusipilno sužinoti pirmiausiai. Įspūdį paliko gerą, ypač prieš Portugaliją. Manau, tas 60 minučių matėsi, kad vaikinai disciplinuotai gerai kovojo, parodė, kad gali. Taip truputį gale gal neužteko ar jėgelių ar ko, bet įspūdis pozityvus, kodėlgi nematosi, kad komanda ieško dar truputį savo braižo ir kažko be abejo norėtųsi geresnių rezultatų, visą laiką neužtenka tik tai žaisti pozityviai, man atrodo reikia ir kažkokių rezultatų, todėl ir yra naujų žaidėjų, man atrodo, rinktiniai, kad padėtų pasiekti tų pozityvių rezultatų. Labai gera patirtis, man didžiulė garbė be abejo būti čia ir išmoksiu daug kažko iš tų elitinių, galima sakyti, Lietuvos futbolistų, todėl man yra daug ko mokintis ir gera būti čia tarp geriausių ir manau, yra čia daug gerų pavyzdžių. Jeigu nepavyks debiutuoti, ar labai jausies nusivylęs? Ne, kodėl aš pasiruošęs, jeigu treneris galvoja, kad aš pasiruošęs sužaisti ir padėti rinktinį, tai aš esu čia, aš esu 100% pasiruošęs ir manau, čia nuo trenerio priklauso visą tai ir aš nebūsiu nusiminęs bet kokį atveju. Vėlgi, tai tarsi, kaip ir sakiau, man tai grūdinimuose metai, galbūt ne visai tokie rezultatai, kokie aš norėčiau, norėtųsi geresnių, bet manau, viskas ateina su laiku, tiesiog reikia daug dirbti, daug treniruotis, daug žaisti, ką aš ir darau. Tiek daug ar nežaidžiau, kiek žaidžiu šiais metais, tai man yra svarbiausia, kuo daugiau dirbti, dar kartą treniruotis ir eiti į priekį, aukti. Vaidmuo, aš esu startinis žaidėjas, kas yra labai svarbu ir
tikslai be abejo buvo aukštesni, dabar mes einam šeštoj vietoj, bet, bet yra kaip yra. Tikslai tiesiog dabar užbaigti tvirtai sezoną, stengtis įmušti daugiau įvarčių, atiduoti perdavimo ir eiti toliau. Manau, Estijos lygis tikrai neatsilieka, yra netgi panašus, galbūt Sūduva Žalgiris galbūt truputį pranoktų visas mūsų tas topinės komandas, bet Estijos lyga yra labiau konkurencinga, man atrodo, šešios komandos yra, kur tikrai gali laisvai atimti taškų iš viena kitų ir manau, yra geras, tvarkingas futbolas. Ambicijos yra mano didelės. Nuo pat pradžių tikslai yra žaisti aukščiausiose lygose su geriausiais pasaulio žaidėjais. Mano nuo pat vaikystės tokios ambicijos, todėl ten aš ir einu, to aš ir sėkiu, ten aš ir būsiu.